Tai treneri, pavyko pagaliau nutraukti pralaimėjimų seriją, kaip jaučiatės? Nieko mes šiandien nutraukėm. Mes savaitę tiesiog sportavom 5-5. Dabar tie, kas supranta, treneriai čia gali tik tokį dalyką suprasti, ar tai futbolo. Ar tai futbolo rankinio visi treneriai, kurie dirba tokius darbus. Kai 3 mėnesius žaidi 3-3, 4-4, tai ateini į tokią situaciją, kur mes buvom. Pagaliau savaitę mes žaidėm 5-5. Pasikvietėm delną, ten su žvirbliu, nesvarbu, bet jau turėjom, tiesiog turėjom sistemą ir graužėm bent jau gynybą. Išgraužėm. Tai grįžom ten, kur mes suprantam, ką mes darom. Tai čia jokių stebuklų nėra. Taip, pergalė yra visada smagiau, bet aš žinau, kur aš einu. Ta prasme, komanda, kur jinai eina, kaip jinai gali žaisti. Dar šiandien mes nežaidėm savo gerai žaidimų. Jeigu tai pripažinti polime, sakykime, kokiu mes Patrikas, kiek, nu, tikrai 4 stogus gavo, kur jis, jo kairė ranka superinė yra. Jis sako, nežinau, kodėl aš mečiau tą dešinę ranką. 4 kartus 4 stogai, tai čia jo liepai visiškai tenai jau pabaiga, kaip sako, gal 2+1 net. Jisai šiandien nesužaidė savų rungtynių, ten gal vadovavimo prasme šiek tiek, bet tai ir šiaip dar daug dalykų nepadarėm iš tikrųjų. Tai ten, kad dar mums iki žaidimo, kad čia laimėjom, aš nežiūriu pergalę pralaimėjimas, taip smagiau yra visada ant pergalių statyti į komandą, bet man reikalinga kokybė išgauti tiek gynyboje, tiek polime. Šiandien gynyboje mes pakankamai gerai tvarkėmėms, palyginus gerai tvarkėmėms. Tai gal buvo keli tritaškai ten per laisvesni, bet daugelis buvo per rankas. Tai va tokios tokelis. Ar Klaipėdos Neptūnas dabartinės sportinės formos yra geras lakmusas įvertinti, pagerėjo jūsų žaidimas ar ne? Aš nenoriu nuvertinti priešinko. Tai yra su geru treneriu labai gera komanda. Su gera sudėtim, taip gal Gailiaus nebuvo, bet tai ir pas mus nebuvo. Getso to pačio nėra 3 mėnesiai. Ir tas pats galų gale mūsų paskutinių rungtynių lyderis, tai buvo mūsų Gintautas Matulis, kurio irgi neturėjom šiandien. Tai, nu, ta prasme, pas mus yra praradimų. Mes praradę rimtus žaidėjus. Tai dabar vertinti, mes kada video žiūrėjom, aš manau, kad Klaipėda labiau nesusikaupė tose rungtynėse namuose, jie atsipalaidavę buvo. Bet kad tai potencialiai galinga komanda, kad tai tikrai taip, su geru treneriu, gerai treniruojama. Tai čia žinot, nu, tai dabar Žalgiris, jeigu ten čiučiut laimėjo, ar ten tai ką jie dabar bloga komanda, ar ten gera, nu, ta prasme ir vėlgi tai skirtingi priešininkai, skirtingos dienos. Taip, tai kiekvieną dieną nauja istorija iš tikro, ar krepšinė, ar gyvenime. Bet taip, tu ateini į tam tikrą ritmą. Tai mes sakau, mes jo tiesiog neturėjom, nes tiesiog nesitreniravom 3 mėnesius. Žaidė man tokio nieko. Milleriui juoda diena, Ureva būna, bet Adrianas Peinas ir toliau grybauja. Grybauja. Bet, žinot, nežinau. Nu, dėl Adriano yra atskira istorija. Jis tikrai nerodo savo žaidimo, apie ką mes kalbam. Jis pats tą supranta, pats tą mato ir jis nori to būti, bet jis tiesiog dar kol kas negali to būti, koks jis buvo. Tiesiog kalbam ir su agentu, ir su jo pačiu, bet nu, viena yra norėti, kita yra galėti. Tai vat, dėl jo labai gaila, kad ir čia bandai tu ir išnaudoti, bet jis tiesiog dar nespėja į tą mūsų, sakykime, tą krepšinę supratimą, jis tiesiog nespėja. Sako, žiauriai daug dirba žmogus, ar ne? Bet kas jam trukdo, kad jis grįžtų į formą? Kas trukdo, būtent metus nežaidęs, lėtesnis toks mąstymas, prieimimas ir dar tas požiūris toks šiek tiek. Nu, vis dėlto atvažiavo į kaimą žvaigždė, kuri nepasiruošus. Tai taip. Dar apie rungtynes norėjau paklausti. Taip, kaip ir sakėt, po rungtynių kontroliavot eigą, bet taip atrodo, tik susikraudavo tą 2-ženklių pranašumą iš karto greitai, Neptūnas jį sumažino. Ko pritrūko, kad anksčiau perlaužti ir paimta pergalė, taip įtikinamai? Tai trūko būtent, kada vykdavo keitimai, jau ten 14, 15 taškų, 12 taškų, pas mus vat, na, trūko tų žmonių susikaupimo koncentracijos, gal vieno, gal dviejų žmonių šiandien, kur jie netrodė taip, kaip reikia, būtent.
nebuvo lygiaverčiai, sakykime, išrotavę žmonės. Aišku, šiandien labai smagiai Delnas pasirodė, aš tikrai jo patenkintas tą, ką jis padarė, jis už tai ir žaidė 23 minutės, taip laisvos 5 trajekų neįmėt, bet reikia žmogui nulenk galvą 38 metai, plus ten nesportavo vėlgi truputį su kuršiais laksydavo, jis pats sako, gavau čia krūvį iš karto bamba, mes čia dirbom visą savaitę taip užsivedę. Tai jam tiesiog ir to laiko reikia ir pats jo laikas, aišku, toks, bet aš jau labai patenkintas. Žymiai kitas rungtynės Lekas sužaidė, nu tai reikia pripažinti, kad koks jis atrodė su Šiauliais, kur tris iš pokrepčio, aš ten neįsivaizduoju, ten galvą galima pasimesti į mūšį, kaip sako, futbolį. Jis sugebėjo pramesti, tritaškus ten du ar tris laisvos, va ir viskas. Bet jam reikia su pagaliu per kuprą, su jo kitaip neįmanoma. Delinikačiui jau net 39 metai, aišku, jis labai gerai atrodo, bet... Atrodo kaip 38. Gal net kaip 35, bet ja. Jis turi mėnesio kontraktą su Juventus. Tai ką jis turėtų padaryti, ką jis turėtų parodyti, kad jūs pasiliktumėte jį iki galo? Jis net turėtų ir grįžęs žaisti Kicevičiui. Tą patį žaidimą, ką šiandien žaidė. Patikimas gynyboje, aš iš vis apakęs esu nustebęs, jisai patikimas gynyboje. Padaro baudą, kur reikia, jeigu jį ten atakuoja dar kažkur, pamuša kamuolį, ta prasme, tai sprendimai, tai aukščiausio lygio žaidėjas buvęs, tai Žalgirio ryto žaidėjas lygio, rinktinės, nu, tai jam ar ten 309 arba Lukauskas dabar, nu ir kas, tai yra, jeigu traumų žmogus neturės, o tai yra svarbu, jis prisižiūri save, reikia irgi galo nulenkti, čia irgi yra labai svarbu, ten, tai alų geria matyti tik nefiltruotą, ten, ar nu, ta prasme, ten vandenį tyra, tai jis labai, labai prisižiūri, sakau, kaip Lukauskas, ar ten kiti tie, kurie išsilaikė ilgamečiai LKL-o žaidėjai, bet tai yra labai svarbu patirtis. Sprendimai treniruoti, jį lyginti ten su kai kuo, tai čia tiesiog tas greitas mąstymas, tai yra fantastika, aš džiaugiuosi jį turėdamas, džiaugiuosi, kad priėmiau tokį sprendimą. Iš, galima pasakyti, rungtynės, kuriuose tokios tų kalneliai, up and down visiškai. Nebuvo taip, kad tikrai man, galiu pasakyti sąžininkai, man patiko kai kuriais momentais taip, kaip žaidėm, yra momentų tikrai, kad taip ir turime žaisti. Tai buvo tokio ir gynybo, ir to agresyvumo, ir tos protingai žaidimas prieš priešininką, žinojimas prieš ką žaidžiu, o puolime suradimas tų situacijų, nes puolime faktas, kad prametėm labai daug laisvų metimų. Tai čia dėl to negalim, bet mes vis tiek turim vėl grįžti kalbėti apie du dalykus, tai yra gynyboje, kad mes ką akcentuojam apie žaidėjus konkrečiai individualiai, šiandien vėl gavom gal 16 taškų tokių iš tų individualių situacijų ir kiekvienas ten po vieną ranką pakelt, kad mano klaida, tai netenkina, o puolime 22 klaidus, čia labai paprasta. Apie tą varžovą individualų puolimą jau užsiminėt, ar galima dar sakyti, kad Juvei taip gerai leido pultai tas didesnis jų fiziškumas? Nu, faktas, kai mes žaidžiam su jaunimu, nu, jų tas fiziškumas aišku jaučiasi. Aišku ir Milleris toj žaidėjo pozicijoje, jisai nu, ne tik prieš mus, jisai prieš vis ten visus daro skirtumą, bet šiaip tai... Nu, daugiau tai yra kalba ne apie fiziškumą, daugiau yra apie tai, kad mes leidžiam žaisti priešininkui patogiai kai kuriuose situacijose, nors žinodami, kad nu, tuos ir procentus žaidėjai po driblingo, koks yra procentas, ką jisai mėgsta. Analizuojam taip, tai reikia, tai nėra taip, kad tai ar įjungiai mygtuką ir tą išmokė iš karto tą darai, ar ten kažkokia tai burtų lazdelė atėjai ir viskas tas pasidaro. Ne, tai pasidaro per darbą. Tai... Čia ties to turim dirbti ir čia mūsų pagrindinė problema ir yra, kas liečia gynybą individualioj. O puolime tai vėl faktas, kad iškritus Deivį nebeturim vieno to žaidėjo su kamuoliu, kuris tikrai žaisdavo daug su kamuoliu ir šiandien tikrai susidūrėm su tom problemom. Kokia Deivido Gailiaus situacija? Grįžę tiktai sužinosim. Aizekas Bontonas sužaidė pusantros minutės, dvi klaidos, vėl ant suolo. Manau, labai aiškiai žinutė Aizekui dar kartą nusiuntėt, bet kažkoks sprendimas su juo dar įmanomas, ar tai viskas, ką jisai gali? Žinot, aš tai pasakysiu, čia pakartosiu trenerio Jono Kazlausko žodžius. Jeigu atvažiuoja užsienietis, jisai turi būti geresnis už vietinį. Aš galiu susitaikyti su Adomo šešiom klaidom šiandien.
bet aš matau jo norą ir aš matysiu jo tobulėjimą ir kitais metais mes, aš tikiu, kad turėsim žaidėją rotacijoje, gerą žaidėją rotacijoje, nes jisai rodo norą, jisai nu, atsidavęs tam. Taip, klaidų, sunku, supraskit, kad yra sunku susitaikyti su kai kuriom klaidom ir taip toliau vėl, bet bet čia, nu, ta proceso dalis tokia yra. Ir aš nemanau, kad, nu, dar mes neturėjom jokio pokalbio, bet jau tas sprendimas jau toksai, nu, jisai bręsta, nes, nu, nu, ir manau, jisai logiškas yra, aš nežinau. Man visada yra sunkus labai sprendimas, ta prasme, kad ten atleisti žaidėją ar taip toliau yra, tai yra labai sunku, ir, bet mes turėsim jį tą priimti. Bet jį kažkas tai keistų komandoje, ar tai atsirastų tiesiog tuščiai? Čia grįžę sėsim su komandos vadovais kalbėti, kokia yra tikra ta situacija, ką mes galim daryti, ar mes nu, daugiau pasitikėti jaunimu, nes nu, matė tikrai, ir jau ne pirmos rungtynės yra, kada yra jaunimo, pas mus yra žymiai energingesnis žaidimas, žymiai aktyvesnis, mes turim tų tokių ir geresnių atkarpų, taip, su kokybė yra problema, bet tai yra vėl, tai yra dalykai, kuriuos galima užsitreniruoti. Tai vėl, mes čia turim surasti tą, pirmiausiai, tą tokį tašką nuo čia, kurią kryptim tikrai einame, kryptingai labai ir laikome.